Pastatysiu, žinau, patraukiu tą, kas nors. Dėžiu? Jo. Ne, ten vidai labai planyta buvo, nuo netumo. Čia Coca-Cola. Taigi, esmė buvo, turėjome butelį, jame buvo pripiltas vanduo, karštas vanduo. Atsukome kamštelį ir tada įmetėm porą gabalėlių sauso ledo, užsukom ir tokiu atveju pastatėme ant platformos. Sausas ledas pradėjo garuoti, iš kitos būsenos perėti į dujinę būsenę ir tokiu atveju bandė plėstis, nes nelabai tilpo butelėje, norėjo ištrūkti. Bet kadangi butelis yra sandariai uždarytas ir jisai tvirtas, tai butelis laikė visą tą sukauptą galę, slėgį, kol galiausiai nebeišlaikė ir tada atsivėrė. Bet tai jo, bet kamera įrašinėja toliau. Vis čia vandu turi. Normaliai, bet gėlytą padarėm žodžius bonkę. Taigi, kitą kartą tikėsimės didesnio sprogimo. Dėkui.